Labas vakaras, brangus LRT televizijos žiūrovai ir LRT radio klausytojai. Šį vakarą jums vėl skambės gražiausios poetų dainos. Kad ir kur bebūtumėte, savo namuose, svečiuose ar kelyje, artimiausią valandą pasinersite į poezijos ir muzikos dialogą. Labas vakaras tarėme ir publikai susirinkusiai didžiojoje LRT studijoje. Būtent jūs esate tie, kurio ovacijos ir palaikymas kas kart įkvėpia muzikantus ir dainininkus, žengiančius į šią sceną ir atveriančius poetinio pasaulio žavesį. Turbūt sutiksite, kad kiekviena radio ar televizijos laida turi savo prasmę ir savo tikslą. O koks yra mūsų tikslas? Ko siekia gražiausios poetų dainos? Bent akimirkai patylinti kasdienį triukšmą ir pagarsinti eilėraščio balsą. O tą balsą pagarsinti, išryškinti ir aiškiai jį girdėti mums padeda LRT muzikos grupė ir jos vadovas Dainius Pulauskas. Džiaugiamės, kad su mumis visada kartu ir styginių instrumentų oktetas, vadovaujamas Vytauto Mikeliūno. Sveikinamės ir su dainininkės Kristino Žaldokaitės vadovaujama pritariamųjų balsų komanda. Žinoma, plojimais pasveikinkime ir šio vakaro kūrinių orkestruočių autorius. Dainių Pulauską, Liutaurą Janušaitį ir Leonardą Pilkauską. Nu, mūsų šio vakaro tema – poezija ir humoras. Kartais tiesus ir akivaizdus, kartais subtilus ir kviečiantis ne tik šipsotis, bet ir mąstyti. Iš tiesų, kiekvienas turime skirtingą humoro jausmą ir skirtingą supratimą, kas juokinga, o kas ne. Apskritai, iš ko galima juoktis ar ironizuoti, o kas juokui nedera. Kartą paklaustas apie humoro ribas, labai išraiškingai atsakė poetas Aidas Marčėnas. Man nejuokingi tik patys didžiausi ir patys mažiausi dalykai. Nejuokinga skruzdė ropojantį žmogaus veidų ir nejuokinga mamos meilė savo vaikui. O iš viso kito šipsokimės į valias. Pirmiausia, žinoma, iš savęs pačių. Taigi šiandien mūsų laidoje ir smagus, ir kandus, bet nelinkintis pikto humoras ir labai skirtingi jo tonai. O pradėsime nuo dainos, kurios žodžių autorė, poetė Alma Karosaitė. Daugybės jos eilėraščių suskambo ir kaip vaikiškos dainos, tačiau puikiai žinome ir kūrinį Pakeleiviai. Jis tapo legendinės grupės Hiperbolė hitu, o šiandien suskambės naujai. Pasitikime Justiną Lapatinską. Kiti
jiems arti, todėl keliaujam šią žemę. Margam čikonų vežime, vežimai jau labai tušti, vieniems toliau. Mūsų literatūros tradicijoje vėjų būta įvairių. Turbūt kiekviena kūrėjų karta siekia prabilti savų balsų ir suskambėti naujai, maištauti prieš nusistovėjusius kanonus. Tarp Lietuvos poezijos vėjų prieš šimtmetį smarkiai pūstelėjo keturvėjininkai. Tai buvo avangardinės kūrybos puoselėtojai, kritikavę kūrybos romantizavimą ir sentimentalumą, eksperimentavę su eilėraščio forma, kvietė permastyti poezijos kalbą ir jos temas. Poetai bendraminčiai leido žurnalą Keturi vėjai, o jų grupės iniciatoriumi tapo Kazys Binkis. 1923-aisiais pasirodė gaivus ir novatoriškas jo eilėraščių rinkinys Šimtas pavasarių. Taip pat pavadinta daina ir apskritai visą Kazio Binkio kūrybą mėgo Vytautas Kernagis. O šiandien Šimtas pavasarių tesuskamba naujai. Vietomis gabus, bet nerimtas. O man kur pažiūriu, visur pavasarį. Kiekvienoj kišeniai pavasarių šimtas. Išeini aplinkui, gyvenimo potvinis. Visus širdies kalnus baigia apsemti. Bendrai pasitimas naina visuotinai. Kad saulė per kaitrį nekaitintų, kada kuliorių stiklai neištirptų. Oi, plaukus, rasa katram suvilgytų. Tuoj bėga kirptis. Tarapara, tarapara, tararai. Išeitų kaip nors kitoniškai, tik pirštą nuversi iki šias duryse. Matyt, liga čia pristojo chroniška ir nieko čia jau nebepadė. Eilėraštį Šimtas pavasarių Kazys Binkis parašė prieš maždaug šimtmetį, o šio vakaro pasirodymas leidžia tikėti, kad šie pavasariai scenoje žydės ir toliau.
Poetės Elenos Mezginaitės žodžiai mūsų laidoje skambėjo jau ne kartą. Literatūros kritikai kalba apie jos kūrybos vientisumą ir gebėjimą kalbėti jautriai, bet išvengiant lirizmo klišių. Toks ir eilėraštis moteris, skaidrus, gilus, kiek ironiškas, tarsi nujaučiant, tarsi iš tolo matant švelnę autorės šypseną. Scenoje Greta Šepliakovaitė. Pasitikime. Dėkojame atlikėjai Gretai Šepliakovaitei ir poetės Elenos Mezginaitės parašytoms moterims. Šiandien mūsų laida apie šypseną kūryboje, apie humorą, ironiją ar tiesiog vos įžiūrimą šypsnį, kaip galimybę savai pažvelgti net į pačias sudėtingiausias temas. Išties humoro jausmu ir jo skoniu dažnai apibūdiname žmogų. Kas jam juokinga, kaip juokauja jis pats ir ko juokaudamas siekia. Man atrodo, kad niekas kitas taip nesuartina žmonių, kaip gebėjimas kartu nusijuokti. Smagiai, linksmai, galbūt pašiepiant vieną kitą ydą ar bruožą, bet neįžeidžiant. O man atrodo, kad saugiausia visada yra juoktis iš savęs.
iš savo netobulumo, naivumo, kvailų ir neapgalvotų poelgių, apskritai iš savo iliuzijų. Ir būtent apie jas eilėraštį Dūmelis danguje parašė poetas Juozas Macevičius, o scenoje pasitikime Liudą Mikalauską. Kol aš dar žilas nebuvau, skraidžiau padebesiuos, bet iš aukštybių nukritau ir žemėje rausiuos. Ir doras būti aš bandžiau ir apsimest kvailiu, kol vieną kartą pamačiau, kad nieko negaliu. Žiūrėk, kaip sklaidos virš manęs aukštai Dūmelis danguje, ir tu išnyksi, kaip matai, be pėdsako deja. Žiūrėk, kaip sklaidos virš manęs aukštai Dūmelis danguje, ir tu išnyksi, kaip matai, be pėdsako deja. Kuriems velniams seniems viltis ir kuo ji bepadės, bedūžta ir jauna širdis nuo nekaltos vilties. Tato ir doras būti aš bandžiau ir apsimest kvailiu, kol vieną kartą pamačiau, kad nieko, nieko negaliu. Žiūrėk, kaip sklaidos virš manęs aukštai Dūmelis danguje, ir tu išnyksi, kaip matai, be pėdsako deja. Žiūrėk, kaip sklaidos virš manęs aukštai Dūmelis danguje, ir tu išnyksi, kaip matai, be pėdsako deja. Iš pradžių rašydavo labai ilgas, labai liūdnas dainas, bet kažkaip po truputį atsirado, kad aš supratau, kad reikia vis dėlto ne kurti kažko, o būti toks, koks aš esu. Aš esu juokaujantis gyvenime, tai kodėl aš užlipęs ant scenos turiu staiga būt toksai vat, rimtas, toks ramus. Aš savo, šiaip man autentika, kūryboj, gyvenime yra labai labai svarbu. Man vis tiek pažįstant vieną kitą atlikėją, aš mėgstu tuos atlikėjus, kurie ant scenos yra tokie patys kaip ir gyvenime. Kad jie, tai nėra, man pavyzdžiui, dainų rašymas ir jų atlikimas, tai nėra kažkoks vaidmuo. Tai esu aš. Aš užlipu ant scenos ir aš dainuoju apie tai, ką aš išgyvenau, ką
patyriau ir tą formą, kurią aš gyvenu, kurią bendrauju, tai yra humoro forma. Aš dar savęs nenoriu pozicionuoti, kad aš esu humoro atlikėjas. Kad kažkas tai, nes kai tu save pozicionuoja, kad tu esi humoro, tu užlipi ant scenos ir žmonės jau, nu, o kur tas juokas? O jo gali būti, jo gali ir nebūti visai. Jis gali būti, aš turiu ramių dainų, kur ten tiesiog gilūs dalykai, ten humoro nedaug labai būna. Tai man labai nesinorėtų, kad užlipus ant scenos žmonės galvotų, va čia bus juokas, laukiam, kur tas juokas. Ir jeigu jo nebūna, ir jeigu žmogus nepagauna jo, tai būna, nu, žinokit, nejuokinga buvo. Ne, aš nesu humoristas, aš esu dainų autorius ir atlikėjas. Nors šioje dainoje skamba ir žodis meiliai, visgi autorius ją pavadino peiliai. Labai romantiška ir ramiai skambanti, bet sakyčiau, dramatiška daina, kurios drama ir slypi žodžiuose. Pirmasis ir vienintelis šio vakaro duetas – Gytis Ambrazevičius ir Milda Andrijauskaitė Bakanauskienė iš grupės Baltos Varnos. Sutikime juos meiliai. Neieškokim čia išdavikų, kurį labiau paliko, nes aš švarus, lyg pirmas ledas, ir būčiau toks likis, jei nebūtų. Ir gėda, kad viens kita, nes praktiškai suėdė iš pradžių.
tikrųjų su žodžiais būna ir daug žaidimo. Kartais būna taip, kai tu, norėdamas pasakyti prasmę, įtrauki tam tikrus žodžius, kurie iš savęs labai skamba. Ir tada galvoji, ar tiesiog keisti tai, kad išliktų prasmė, ar palikti žaidimą. Tai ir tada atsiranda filosofinis klausimas, dėl ko tu tai darai. Ar dėl to, kad, tarkim, padaryti kažkokį įspūdį, kad esi poetas, ar tiesiog savotiškai, kaip dabar madinga sakyti, patrolinti žmonės, kurie klausys ir galvos, o jis čia kaip dabar, tyčia paliko ar netyčia. Tai vat palieki tyčia, kad jie sakytų, kad jis tyčia paliko. Tai kuriant iš tikrųjų čia yra ir malonumas tame, kad tu gali žaisti su visu tuo, su prasmėmis, kurios pereina į skambėjimo kažkokį grožį. Ir iš tikrųjų lietuvių kalba, kad ir kaip kas besakytų, kad tarkim sunku iš jos lipdyti tekstus gerus, aš nemanau, kad sunku, tiesiog galbūt reikėtų, taip, aš sutinku, kad čia reikia išsilavinimo, tam tikro, intelekto, mokėjimo valdyti žodį ir avantiūrizmo. Tai vat visą šitą turint, sumaišant, galima pasiekti iš tikrųjų labai gražių rezultatų. Humoras atsirado šiek tiek vėlesnį kūrybą ir tai susiję su patyrimu. Kai tu priėmi pasaulį labai skausmingai, iš tikrųjų, tai gimsta visokie dramatiški kūriniai ir ta prasme, jie neturi. Tu negali tada pakilti. Aš manau, kad kūryba yra, kai tu gali šiek tiek aukščiau pakilti virš savo emocijų, tame, kad tu rašai, ir pažiūrėti iš šono, pasijuokti. Labai gerai yra pasakęs vienas režisierius, tiksliau vienas veikėjas iš vieno filmo, kad didžiausios kvailystės yra daromos su rimta veido išraiška. Tai, ko gero, per didelis dramatizmas irgi gali iššaukti tam tikras nesąmonės gyvenime. Tai, jo, ir tai yra tam tikras saugiklis šiek tiek būti šiek tiek pažiūrėti iš šono, humoristiškai. Tai yra tam tikras saugiklis neprileisti visko pernelyg arti. Ir išlaikyti sveiką protą, distanciją. Mane tai gelbsti iš tikrųjų kūryboje. Klaipėdiečių roko grupės Atika įkūrėjo ir vokalisto Dariaus Žvirblio muzika dažnai sulaukia ir literatūros žinovų žvilgsnio. Jis vadinamas vienu talentingiausių dainų tekstų autorių savo kartoje. Pastarąjį dešimtmetį, dažniausiai kaip solistas koncertuojantis Darius Žvirblis, kritikų nuomonė turi išskirtinį talentą rimui. Jo rimas dažnai netikėtas, negirdėtas, labai savitas, tai tikrai išgirsite ir šioje dainoje. O pasiklausysime dainos pavadintos Vienos pokylis rašytojų sąjungoje. Pasitikime jos autorių ir atlikėją Darių Žvirblį. Mes vienos pokylį šlapi be rūbų. Didžiai ukelk orgazmą mums iš kubų. Girtų poetų kekšim virsta mūzos. Įsibėgėja tūkstantmečio tūsas. Aparato, kodėl jūs bardą šitai provokuojat? Patraukite, prašau jūs, savo kojas.
žiūrėdamas, kaip ant parketo sukas. A Joninas Erlickų Juozukas. Aš graudulio nesugebu sutramdyti. Aš priešinuosi kaip Mahatma Gandhi. O ašaras lipi už kandelabro. O viešpatie kaip man čia trūksta šapro. Ir nugarą atsukęs prozos meistrui. Aš oriai išeinu, man bus atleista. Ankstesnėse mūsų laidose skambėjo keli kūriniai, kurių žodžių autoriai iki šiol buvo nežinioje. Pristatėme jums šias dainas, kviesdami atsiliepti. Galbūt atpažinsite, paspėliosite, o galbūt prisipažinsite patys parašę šias eilutes. Kažkas ranka pamoja, galbūt aš ar atras, koks šlimanas kaip troja. Galbūt ašara atras, koks šlymanas kaip troja. Paaiškėjo, kad tai nebaigtas Justino Marcinkevičiaus eilėraštis, kurį galime atrasti jo dienoraščiuose be datų. Už šį atradimą dėkojame literatūrologams Donatai Mitaitei ir Virginijui Gasiliūnui. Šiaip nustebau, nes kiek mes žinom, įsivaizduojam, kad dainom tampa eilėrašiai, kurie yra populiarūs. Na, bent jau poeto rinkinį turėjo būti paskelbti, skaitė eilėrašius, va, užkliuvo, atrado. O šitas atvejis, sakykime, atsargiai labai retas, o galbūt netgi visiškai išskirtinis. Nes daina tapo eilėraštis, kuris nebuvo įdėtas nei į vieną poeto rinkinį. O eilėraštis, kurio nežinojo, kaip teisingai pabaigt. O dienoraštį be datų, jeigu kas norit, galit susirasti, tas skyrelis vadinasi neteisingas eilėraštis. Parašė pabaigos eilutes, kažką darykim, kad žmogus tik tai iš laimės verktų ir užstrigo. Na, to norėt gal ir gražu, bet nu, tai ne gyvenimas, taip nebūna. Ir pagaliau norėt to gal net neteisinga būtų, o kad, na, atskiri žmogų, tarsi visi laimingi ir visos žmogaus dalys tik tai laimė, jeigu verkia tik iš laimės. Ir tas eilėraštis taip ir liko, nes poetas buvo nepatenkintas pabaiga, kuri, na, netaisyklingai, tarkim, pasirašė. O tokios pabaigos, kurie jis būtų patenkintas, taip ir nerado. Taip eilėraštis liko apmastytas kaip nepavykęs. Va, toks nepavykęs virto daina, kuri tikiuos bus vykusi. Nu
nukrito ašara, tai kas? Kažkas ranka pamoja, galbūt ašara atras, koks Limanas kaip Troja. Galbūt ašara atras, koks Limanas kaip Troja. Gal mokslo vyrai tyrinės, po šimtmečio, po kito. Kokios jį buvo giminės, kodėl ir kaip nukrito. Kokios jį buvo giminės, kodėl ir kaip nukrito. Žmonės, žmonės, kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Žmonės, žmonės, kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Galbūt toj ašaroj atras kaltus be abejonės ir nežinia. Mums gėda žmonės, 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 kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Žmonės, žmonės, kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Žmonės, žmonės, kažką darykit, kad žmogus verktų tik iš laimės. Šios visiems puikiai žinomos dainos žodžių autoriaus tiksliai įvardyti negalėjome. Būta spėlionių ir paieškų autorių teisių dokumentuose, tačiau po gražiausių poetų dainų paaiškėjo, kas yra tikrasis šių žodžių autorius. Šiuo žodžius, tiesa, eilėraščio originale jie skamba kiek kitaip, sukūrė poetas Jonas Mačiukevičius. O jo rinkinyje Neprašau gyvenimų dviejų juos atrado mūsų žiūrovas Valentas Kavaliauskas. Man šitie žodžiai buvo žinomi, bet autorius, aš suabejojau, ar tai gali būti Jonas Mačiukevičius, ar Stasė Ligutaitė Bucevičienė. Nes du posmai man tokie įdomus. Jie kažkuo giminingi. Tai papartėlį ir žalės dievo medį. Ir tiesiai einu pasitikslint
į namuose esančią bibliotekėlę, išsitraukėm Joną Mačiukevičių, tai papartėlė. Ir kaip auksiniam protė, žmonės pasirodo todėl, kad nori pasidžiaugti, kad aš šitą žinau. Nu, ir sumaniau parašyti laišką į laidą ir nurodyti, kas tos dainos autorius. Nesu poezijos žinovas, teoretikas, bet mėgėjas, skaitytojas esu. Ir toj kuklioj mano namų bibliotekėliai trečdalį knygų sudaro poezija. Poezija nuo senosios kartos poetų, kaip Albino Žukausko, Henriko Čigriejaus, Jono Šiožinio, Zarasiškio, kaip ir Paulio Širvys, iki Rimanto turbūt Kmitos. Nu, poezija domiuosi. Domiuosi nuo tada, kada atvažiavau studijuoti į Kauną. Tai buvo poezijos pavasarį, įspūdingos šventės į Lakštingalų slėnį, kuris yra šalia Salomėjos Nėries memorialinio muziejaus Palemone. Tai būdavo pilni autobusai. Netilpdavau į autobusus. Žmonės tiesiog pėsčiom iš Kauno pačių eidavo kelis kilometrus į tą Palemoną, į tą slėnį pasiklausyti poezijos. Nes poezija, nu, yra nugludintas, atrinktas, nušlifuotas nuo visų apnašų, nuo visų dulkių žodis. Ir atrodo, Majakovskis yra sakęs, kad norint rasti vieną tinkamą žodį, reikia perversti tūkstančius tonų žodžių rūdos. Tai tą ir atlieka poetai. Lūpos susilieja, širdis suartėja, kaip tave
Ir trečiasis kūrinys, kurio autorius nuo šiol bus žinomas ir su nieko nepainiojamas. Nors mes kartu ir buvom neilgai, draugystės laužas teks mums amžinai. Kiek draugų, kiek naujų veidų, žydra banga, saulė raudona. Nusikelkime 40 metų atgal ir sugrįžkime į jaunimo stovyklą Žilvitis. Ten ir šios dainos kūrėjai ir pirmą kartą suskambėjusi ši daina. Taigi, žiūrėjau gražiausios poetų dainos. Ir kada laidos vedėja Eglė Juozapaitienė paskelbė, kad nežinomas autorius dainos ir po to paskelbė dainą, draugystės laužą, tiesiog atvirtau. Tai buvo tikrai netikėta ir, žinoma, paskui visą tai suvirškinau ir nutariau, kad vis dėlto reikėtų prisipažinti. 1979 metais, birželio mėnesį, Žilvityje, tokia stovykla, gerai žinoma Lietuvoj, puiki vasara, puikus oras, puiki jūra, saulėlydžiai gražus, laužai vakare. Ir buvau tuo metu studentas, atliekantis studentišką praktiką ir vadovavau tsunami būriui. Ir pamaina ėjo į pabaigą ir reikėjo parengti numerį. O kadangi visą pamainą nepaleisdavau gitaros iš rankų ir su bičiuliu irgi vadovu Giena Čiumakovu nutarėm, kad sukursime dainą. Ir kad labai nevargti, pasirinkome melodiją, Soledo melodiją, kuri dainuojama daugiausia tuo metu buvo Mormurando. Ir mes ėmėme kurti žodžius apie jūrą, apie bangą, apie raudoną saulę, apie laužą, išsiskirimą ir apie tai, kad bus daina, kurią dainuos kiti, kai atvyks į stovyklą. Taip ir parašėme, per porą valandų parašėme dainą, kuri po to pasirodo tapo neblogai žinoma. Nors mes kartu ir buvom neilgai, draugystės laužas teks mums amžinai. Kiek draugų, kiek naujų veidų, žydra banga, saulė raudona. Kiek draugų, kiek naujų veidų, žydra banga, saulė raudona. Ir aš vėl čia, jūra paslapčia, dainuos kiti, saulę leisdami. Mus nebus, liks tik ši daina, žydra banga, saulė raudona.
LRT televizijos žiūrovams ir LRT radio klausytojams šį vakarą skamba gražiausios poetų dainos. O jos šiandien su šypsena. Ta šypsena kartais slepia gėlą ar nerimą, kartais nukreipia dėmesį, ar leidžia kitomis akimis pažvelgti į rimčiausias gyvenimo temas. O kartais ji nereiškia nieko kito, tik linksmumą ir gerą nuotaiką. Nacionalinės premijos laureatų, reiškia, kūrybą, tokią dariau, reiškia, programą. Ir pasikvietėm Erlicką, nes nemažai jo tekstais dainų, turbūt daugiausiai, nes įvairiais momentais, tarp sakykime, rimtų tekstų, iš tikrųjų norisi tam tikrų skirtukų truputėlį linksmiau pasižiūrėti, tai man buvo įdomu, kaip jisai klausysis, tai, reiškia, jis palankiai sutiko ir mes buvom abu labai mandagus. Aš jam dėkoju, jis man dėkoju, tvarsime. Bet vėlgi, kiek mes turime Erlickų, kas yra prieš Erlicką ir taip toliau. Ta prasme, kai Erlickas pasirodė, buvo nepaprastai jokinga, bet kai tu skaitai savo, kai tu skaitai garsiai, jau mažiau, reiškia, o jeigu eini į sceną ir dar bandai jokauti, visai nejokinga, tai čia turbūt vėlgi nuopelnai yra Vytautui Kernagiui, kuris atrakino ir, reiškia, santechnikas iš Ukmergės, reiškia, ir Kolorado vabalas, reiškia, atrakino, galima, reikia tik rasti, reiškia, o Vytautas turėjo tikrai uoslę tekstam, uoslę laikui, kada ta daina turi skambėti ir taip toliau, tai sakau, reikia džiaugtis, kad Vytautas buvo mūsų, reiškia, tarpe, mūsų šaly, mūsų kultūroje, ir jis atnešė ir suformavo pagrindinės taisyklės, užkėlė pakankamai aukštai kartelę šito žanro. Ir tada, reiškia, labai prasti variantai, labai greitai atšoka, nes turi į ką remtis, turi, reiškia, bazę. Bet kūryboje turbūt įdomiausia šypsena turi ne vieną, o kelis sluoksnius. Šypsena, kurią pagimdo neįprastumas, netikėtas sugretinimas, palyginimas ir labai autentiškai savaip apmastoma tiek asmeninė, tiek mūsų visų patirtis. Būtent tokia Juozo Erlicko kūryba, būtent toks jo eilėraštis Sapnas, kurį savo balsu mums papasakos Gediminas Storpirštis. Sapna, kad mano širdyje iškrito sniegas, kad vidury pražioto paukščio snapo sėdėjau ir gėdojau apie nieką, kad vidury didžiulio paukščio snapo sėdėjau ir gėdojau apie nieką. Ir aš būkau toks mažas, baisi mažas, mažesnis už mažiausią paskutinį. Taureliai gulbės, susigūžęs lačias, atrodė man be kraštis vandenyna. Taureliai tulpės, susigūžęs lašas, atrodė man be kraštis vandenyna.
saulės namus palieka aukštą. Ir tirpsta sapnas, tartum pirmas sniegas. Gal didelis, šrytėm nubūdau aš ir neprisimenu nubūdęs nieko. Gal didelis, šrytėm nubūdau aš ir neprisimenu nubūdęs nieko. Pamirš mane kaip lietų ir pakartos, lyg prie miestinį reisą, kiti praėję pulkėmis planetos. Ir pakartos, lyg prie miestinį reisą, kiti praėję. Jam paklūsta ir ironija, ir groteskas, ir švelnus, ir aštresnis humoras. O svarbiausia – ir žodis, ir muzika, ir tekstas, ir daina. Gražiausiose poetų dainose Juozas Erlickas. Gera laida šita. Bet truputį gadina vienas neapsižiūrėjimas. Manau, visi man pritars, jeigu pasakysiu, šitoj laidoj gražių ir negražių dainų turėtų būti po lygiai. Kur jau kur, o LRT diskriminacijai ne vieta. Čia pataisomi dalykai, balansą nesunku palyginti. Jeigu daina graži, tai žodžių man nereik. Tokios dainos aš mielai klausausi, bet žodžių negirdžiu. O kad žodžių negirdėtum, jie turi būti labai geri. Jeigu žodžiai blogi, kaip mat išgirstu, rėžia ausį. Ausų raižyt negalima. Jeigu daina eina iš lūpų į lūpas, biški lengvo elgesio. Aišku, tokią dainą norisi užtraukt. Bet ar su tokia daina gali žengti per gyvenimą? Būna, kad daina griebia už širdies. Bet jeigu klausytojui per 60, jeigu jis su širdies stimuliatorium, kaip tada? Ar prieš koncertą kas nors patikrina? Gerai, eikit lauk ir aš eisiu. Gal dar spėsiu šiandien nueiti iki LRT, iki vakarų. Norėčiau gražiausiose poetų dainose atlikti vieną negražią dainą. Na, kaip sakiau, tam, kad išsilygintų balansas. Gal neleis? Pažiūrėsim.
kokia demokratija, kaip laikomasi Briuselio direktyvų. Va, Briuselis draudžia naudotis man lauko tualetais, o Zarasų valdžia neduoda pinigų įsirengti kanalizacijai. Gal čia nereikia apie tai? Gerai. Niekam nereikia to, kas svarbiausia. Visiems tik le-le-le, le-le-le. Tyčiom savo dainą užbaigsiu. Oi, oi, oi. Rusai puola, rusai puola, ką dabar daryti man? Rusai puola, rusai puola, rusai puola, trampampam. Klausia, mylimoji, ar į karą eisi tu? Atsakau, aš eisiu pakariaut lygi pietų. O paskui man reikia atsipūsti, pagulėti. Vakare dar filmą apie karą pažiūrėt. Linki, mylimoji, ane žingsnio tik atgal. Nežinau, ką atsakyt, ją išprotėjo gal. Jei laukia stovėsiu, pasiryžęs bus bėdų. Gali mane rusų tankas iškreiptų būdų. Aš nenoriu eiti prieki, aš nenoriu eiti prieki. Tegu eina pirmas kitas, va gal Mikeliūnas Vytas. Mylimoji, ar dalyvavai mūšį? Kaipgi ne kaip sakalas, tupėjau aš pušį. Pasilenk nuo kulkos, aš galiu, bet kaip man vėl? Išsitiesti nedavė, juk nieks ten fastumkel. Klausia, mylimoji, priešų paguldėj tu kiek? Tai, kad nepatiko man ne vienas, a ne tiek. Rusa kalbė, supin galvis, apkasa išlapį. Man geriau su tavimi gulėt, ar aš koks py? Kas čia daros, gal jau baigėsi tas karas, nebenoriu purvą bristi, va gal nori pianistas? Mylimoji, ar užkariavai sritis? Rusų, eik tu sau, sakau, ar aš koks žemgrobys? Aišku, aš galiu paimti net ir Maskvą, bet Lietuvoj nėr vietos toti griozda, kur padėt. Klausia, mylimoji, oi, kodėl tu nekritai? Už tėvynę išmoka man būtų neblogai. Oi, nepagalvojau, man galvojasi lėtai. Kam tokia galva padėt galėjau ją tikrai? Ai, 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 be galvos gyventi yra gerai. Oi, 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 gal man geriau su galva Lietuvoj. Švelni, labai subtili ironija būdinga ir jos poezijai, ir dramaturgijai. Daiva Čepauskaitė, literatūros ir teatro kritikų vertinama už kasdienybės paradoksų žvelgimą, istorijų daugia prasmiškumą ir visat juntama saiko jausmą. Kritikai kalba ir apie ypatingą šios autorės kalbos pojūtį. Todėl nenuostabu, kad jos eilėraščiai virsta ir dainomis. Apie tai, ką davė ir ką atėmė Dievas, mąstant apie tai su šypsena. Scenoje pasitikime Agnę Kaktaitę. Kai vartaus iš vidaus, o iš išorės mažinu greitį,
Dievas duoda lietaus, duos ir lietvantį vandeniui eiti. Dievas davė blauzdas, duos ir dilgelės vasaros karštį. Dvi lygas, dvi bėdas, tris kur gelę ir vieną kur peršti. Dievas davė žolės, duos ir šiaudą, o gal ir skenduolį. Jei daugiau negalės, duos nors gylį, nors tolį ar plotį. Dievas duos ir atims, o paskui dar pridės ir atseikės. Duos ir skausmą dantims, duos ir plutą, jei duona jau baigės. Dievas davė širdžių, kur nedyla, nedūšta, neplyšta. Duos vardų pavardžių, prie kiekvieno pridės dar po vištą. Ir gulėsim šiauduos pasikinkę, po skraidantį arklį. Dievas duos, Dievas duos ir atims iš kiekvieno po snarglį. Aš esu pastebėjamas, kad šiaip mano bendravimo forma yra humoras. Aš, kai reikia, aš būnu rimtas rimtai, bet net ir tuose rimtuose dalykuose aš vis tiek aš turiu įterpti juoką. Ir kai kuriems žmonėms tai kartais sunku būna įsiprast, kažkaip suprast, kas čia vyksta, ypatingai su žmonėms, su kuriais taip labai iš karto susipažįsti ir stengiuosi nejuokauti iš pradžių arba tiesiog pabandyti kaip su koja į vandenį, biškį įkišį ir žiūri, karšta ar ne, ar ne karšta, tai su humoro irgi. Iš pradžių tu išsitestuoji žmogų su paprastais juokais, ar jisai supranta, ar jis ne. Ir šiaip, bet kartais, kai būna šaunia kažkokiai, tik susipažinus stiprų labai ir ta žmogus pagauni iš karto ir atsako, tai būna toks, taip tu jis susipažįsti, atrodo, va čia yra mano žmogus. Tai va, juokimasis iš bendrų dalykų kažkokio, kur abiem yra juokinga, tai yra toks ryšio staigus sukūrimas ir toks geras, kad net ir antroji pusė man tai yra svarbu labai. Pavyzdžiui, aš negalėčiau būti su žmogum, kuris yra, pavyzdžiui, kuris nesupranta humoro, kuris nejuokauja. Jo, šiaip su gražus, tai čia šita diena parašyta, jos muzika yra parašyta pagal mano brolio draugų juoką. Nes jie juokauja, kad aš esu gerieji Ambrazevičių genai. Tai jo, tai ir aišku, jisai prie to prisideda, kad sako, vat sako, vat tu tai esi gerieji tie genai. Tai kažkaip mes taip smagiai juokaudami, sako, reikia, vis tiek apie mane niekas dainos neparašys. Tai sakau, reikia man pačiam apie save, tai ką aš rašysiu. Ir kažkaip jau iš seniau buvo tų vat juokų visuoja, kad to, koks tu gražiausias Lietuvos bardas. Tai galvoju, jo, jeigu niekas vis tiek neparašys, nepaskelbs, aš pats pasiskelbsiu. Ir dabar mes turim tokią programą, grojam aš, Darius Žvirblius ir Andrius Zalieska Zala. Tiesiog važinėjam po visą Lietuvą ir mes rengiam tiesiog gražiausio bardo rinkimų. Žmonės balsuoja ir nė karto nesulaimėjęs.
Bet kaip pasiskelbė iš anksto, jo mane ir taip vadina žmonės, gražiausias Lietuvos žmogus. Tai kažkaip su ta daina ir įsirašiau save į istoriją, kad visa Lietuva žinotų, Gytis Ambrazevičius yra gražus. Labai rimtas klausimas nuskamba ir Gyčio Ambrazevičiaus dainoje gražus. Šį vakar scenoje jį jau matėme ir girdėjome dainoje apie peilius. O dabar antras kartas. Istorija kita, bet Gyčio šypsena ta pati. Sutikime jį scenoje. Tariame ačiū Gyčiui Ambrazevičiui, kurio klausantis iš tiesų norėjusi šypsotis. O aš visada nusišypsau, išgirdus netrukus skambėsiančią dainą. Jos žodžiuose tarsi nieko jokingo nėra, bet istorija, kurią šiuo eilėraščiu mums pasakoja Sigitas Geda, atveria skaidrę padangę, po kurią pražysta ir linksmumas. Šią dainą dainuodavo Vytautas Kernagis. Su šypsena svarstęs, o kas būtų, jeigu karosas vaikščiotų? O ko jis mūsų paklaustų, jeigu mokėtų kalbėti? Tas pats karosas ir tie patys jo klausimai, kuriuos šiandien užduoda Jokūbas Bareikis. Sutikime jį šiltai. Thank you.
jame auga medis. Medį paukštis tupi, kaip gražiai čiulboja. Paukštis penkialūpis, viena koja Varėnoj, kita koja Klaipėdoj. O kepūrė pasiklydus, padangėmis klaidžioje. Gali būti, kad angui, gali būti, kad šulny. O kodėl diena balta, o kodėl naktis šalta, o kodėl man būti čia, rytą dieną ir nakčia. Pasislėpkime krūmyne ir palaukime nakties. Gal tik gausim kokią žinę iš mėnulio ar žvaigždės. Gali būti, kad angui, gali būti, kad šulny. Kad karosas vaikščiotų, gražus būtų ponas, į langą pabelstų visas geltonas. Sušalau, sakytų, toks lietus visur jau. Labą dieną tartų, ar mokat lietuviškai? Gali būti, kad angui, gali būti, kad šulny. Gali būti čia ir ten, kaip aukštelis. Turbūt visi sutiksime, kad humoras susijęs su žvalumu, su proto skvarbumu. Geram humorui svetimas vulgarumas. Geras humoras sukelia šypsnį ar juoką, o ne pyktį ar neglę. Būtent. Skoningai pajokauti, man atrodo, yra talentas. Kaip ir kurti aplink save sąmojingą, džiugę, o ne slogę atmosferą. Algirdas Kaušpėdas. Savo kūryboje gali būti kandus, netgi sarkastiškas, bet visada subtilus ir galiausiai
nusišypsantis, kad ir kokią liūdną istoriją būtų parašęs. Viena tokių istorijų apie Martyną, kuriam netikėtai kažkas atsitiko. Justinas Lapatinskas šį vakarą mūsų laidą pradėjo. Gražiausios poezijos puslapį šį kart jis ir užvers. Pasitikime Justiną ir tą vargšą Martyną. Ačiū Justinui Lapatinskui ir šių žodžių autoriui Algirdui Kaušpėdui. Tikiu, kad šypsojomės visi, išskyrus Martyną. O aš tikiu, kad visą šį vakarą mūsų žiūrovai ir svečiai studijoje ir nusišypsojo, ir pabuvo rimtyje, nes jų girdėjome ir tikrai smagių ir turbūt liūdėsio šypsnį
atnešusių kūrinių. Laidos metu nesik stebėjau mūsų muzikantus. Man atrodo, kad jie, nors ir susikaupę, šipsojosi kiek daugiau nei liūdėjo. Ačiū Jums, gerbėmieji muzikantai, dainininkai ir orkestruočių kūrėjai. Jūs ir sukūrėt jaukę ir prasmingą šio vakaro atmosferą. Žinoma, dėkojame ir šiandien skambėjusių žodžių autoriams, bei pašnekovams, su kuriais kartu svarstėme apie skirtingą poeziją ir skirtingas mūsų šypsenas. Gražiausios poetų dainos čia skambės ir kitą šeštadienį LRT televizijoje, LRT radijoje, vadinasi, ir jūsų namuose. Ačiū visiems buvusiems kartu. Ačiū visiems norėsintiems susitikti ir kitą kartą. Likite sveiki! Likite sveiki ir likite su poezija. Iki.